Pavasario festivalyje pristatytas dokumentinis filmas Šaligatvis. Jis atskleidžia kaimo žmonių gyvenimą ir prieš pastato jį skubančiam, stresuojančiam, amžinai nespėjančiam miesto gyvenimui. Pažiūrėkite. Filmas pasakoja apie netolyje Kavarsko Anykščių rajone gyvenančią senukų porą, iki šiol prižiūrinčią šaligatvį. Kad kaimiečiams nereikėtų klampoti po purvyną, jį nutiesė emigravęs į Ameriką sovietis Pranas Kalibatas. 1932-aisiais tai buvo pirmasis šaligatvis Lietuvos kaime. Amerikonas tą darė, kaip Brodvėjuje šaligatvis, išlaikykite, jį valykite ir prižiūrėkite. Jie šventai vykdo tai, kas buvo prieš 70 metų pasakyta, ar ką jie priėmė giliai širdį. Kaime likę vien šie garbaus amžiaus senoliai atkakliai laikosi įsikibę tų pačių būties darbų. Kasa bulves, renka obolius, valo sniegą. Randa laiko paglostyti arklį. Už 14 kilometrų verda gyvenimas, o čia laikas teka ramiai ir lėtai. Filmo kūrėjai sako, norėjo atskleisti ne tik poros gyvenimo prasme, bet ir atkreipti dėmesį į pareigos jausmą, kurį liudėja kasdienis ritualas, regis niekam nebereikalingo šaligatvio valymas. Esą tai filmas apie mus pačius, apie tas savybės, kurių mums trūksta. Ta gyvenimo būda, kuris yra tipiškas Lietuvai ir kuris dabar yra užmirštas ir kuris yra paprasčiausia civilizacijos iššūkių naikinimas arba pakeičiamas. Jie kaip, žinot, jie kaip indėnai, kurie išmiršta. Filmo šaligatvis fragmentai pristatyti ką tik pasibaigusėme kino pavasaryje. Žiūrovai sako, kad tai jau nueinančios, mirštančios kaimo kultūros įprasminimas. Tai kažkoks tai gurkšnis, kažkokios tai tikrovės. Kažkokie taip grinuolio, kaip pavadino, žmonių gyvenimo, senų žmonių gyvenimo, kurie kažkokie tai jaunystė vis tiek kalba apie, kad viskas praeina, bet jie patys tikrai jaučiasi jauni. Ten filmui tikrai tiktų toksai epigrafas, tarytum moto, tai praėjusio amžiaus italų poeto Giuseppės Ungarečio pasakymas, kad kaimiškos kultūros sunaikinimas yra ne kas kita, kaip kultūros dehumanizavimas. Beveik 20 metų Lietuvoje gyvenantis verslininkas iš Belgijos sako, kad lietuviai kaimiečiai yra įdomus ir gyvybingi. Mano žmonos senoliai, kurie vadini senoliai ir baba, kurie irgi yra savotiški šviesoliai, kaip ir kaimuose. Tai aš per tą prizmę aš suprantu tas, nežinau, ar kontekstas, arba aš randu ryšį, kaip pasakym, per tos mano žmonos senolius, kurie yra dar gyvi, kurie irgi senolis jam 90 metų ir žaviosiu. Šaligatvio kūrėjai tema apie kaimo žmonės žada tęsti.